atvykom į Coney Island. Yra žemiausias šitos Bruklino pietų salos žemiausias daiktas yra šitas apžvalgos ratas. Ir didžiulis karnavalas. Ir dabar keliausime apsidaryti, kas yra gero. O vėliau keliausime į Brighton Beach. Pimas ar ne, bet šiandien saulės užtemimas visai neblogas. Esam Brighton Beach ir dabar siūlo kažkokias dėžes užsidėti, kad būtų galima į saulę saugiai pažiūrėti. Elena jau ją bando. Elena, kur tu čia? Taip pat keliavomės dabar New Yorko Mets rungtynės prieš Arizonos komandą, beisbolas. Nemažai žmonių susirinkę, visiškai nesuprantam kol kas taisyklių, bet bandysim kažką išsiaiškinti. From the world-class wrecking crew, I'm still at it after mathematics, and I hope